Iš kaimo Kalūkę Vasę traktoristą siunč komandiruotei į kurortinį miestą. Tas grįžęs namo, kraunas rūbus, tiek sužinoja apie tai užėję pasūnui kambarį ir nuteikiniai prieš kelionę. Tu, sūnau, būk ten atsargus. Merginas šiais laikais pat žinai, pasileidusias, visokias venerinės lygas nešiuoji. Būk atsargus. Neduok dieve, užsikrėsi kokiu aids ar gonorėja. Grįši namo, žmona užkrėsti, tavo žmona mane, aš motina. A tu žinai mūsų mamka, visas nachui kaims išmirs. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.